Sorasa. E... Bensuras, bensuras, sultana, ašiulis, sultana. Jau 100 metų dainų šventė vienyje mūsų tautą. Netrukus į Vilnių išlydėsime net 12 Raseinių rajono kolektyvų, kurie įsilies į bendrą dainuojančių, vaidinančių ir šokančių minę. Dainų šventė – renginys, kuris lietuvius į sostinę sukviečia iš visų pasaulių kampelių. O raseiniškai jau pasiruošę. Šiuo metu vyksta paskutinės repeticijos. Pirmiausiai noriu visiems pasakyti didelį ačiū už tai, kad stengiatės, aukojate savo laiką ir garsinate Raseinius, sako savivaldybės administracijos komunikacijos kultūros ir turizmo skyriaus vedėja Judita Radavičienė, pasakodama apie ilgus pasiruošimo mėnesius, kurie buvo skirti, kad visi kolektyvai sklandžiai pasiruoštų, būtų pasipuošę, sėkmingai nuvyktų į jau 100-ąją dainų šventę. Iš Raseinių išleisime iš viso 12 kolektyvų, tai 200 žmonių iš viso išvažiuos į dainų šventę ir tenai būsim visą savaitę. Tik labiausiai reiktų pasidžiaugti dar tuo, kad vat ir aš čia dabar esu, kur mūsų kolektyvas, Šatrijos kolektyvas repetuoja tokiom sąlygom, neturint kultūros centro, gyvuoja, repetuoja ir pasiruošia dainų šventei. Tai ne tik Šatrijos kolektyvas, visi kolektyvai neturi sąlygų ir neturėjo sąlygų ruoštis dainų šventei, bet turime tokį skaičių, 12 kolektyvų ir tiek žmonių, tai reiškia, turime nepaprastus žmones, mylinčius dainą, šokį, gerbiančius tradiciją ir atlaikė visas atrankas dainų šventės komisijos. Tai labai tikrai džiugu ir turime kuo didžiuoti. Yra, tarp kitko, rimtai senbuvių, kurie ne pirmą kartą važiuojat? Rankas? Beveik visi? Kelinta? Gerai, kas pirma? Vienas, du. Du. Kolektyvas pasiruošęs? Kelinta dainų šventė chorui. Bandėm čia suskaičiuoti beveik. Chorui? Chorui tai visas. Nuo pat 65 metų. Choras įsikūrė 56-ais, jau 60-ais metais buvom šventi. Ir visas, ne vienos choras, ne vienos šventės praleidęs. Ne vienos. Tai choras, nebežinau, kiek buvo nuo pat įsikūrimo, tai jau 70 metų. Po 2 metų ir visuose jisai ir buvęs. Pakalbėkime apie tuos įspūdžius, su kokiais įspūdžiais, aš suprantu, nuovargis būna viskas, bet vis tiek kažką parsiveža žmonės, ar ne, iš dainų šventės dalyviai? Aš manau, kad parsivežam tą nuotaiką, kuri būna kolektyvė. Kur va, tas didelė masė žmonių vieną dainą trauk, tai yra toks polėkis. Aš vieną savo praktikoje turėjau, vienas iki naėjau būti žiūrovų. Ir taip man buvo neiku tarp tų žiūrovų būti. Taip neįdomu, kai žinai, kas darosi ten, tam visą procesą. Tai daugiau tokios klaidos nedarau ir visą laiką būnu su choru. Kaip jums? Nu, va, ta kolektyva, saka, neik su mase, tu būk individas, būk individualybė. Bet toj vietoj, va, daug individualybių, kai sukur tą plaukiantį garsą, nu, yra kažkas tokio. Nu, nebereikalo į UNESCO ir įrašė į tokį paveldą. Kalbant... Tai atrodo, kad kai vienas dainuoji, tai kad tu tik tai kitoks. O kai pabūni tam dideliam būry, tai pajauti, kiek daug tokių keistų žmonių yra. Tenai iš tikrųjų pajauti, kad esi Lietuvos dalis. Va taip. Repertuaras yra kažkuom, sakykime, išskirtinis, kažkuom įdomus ir galų gale, galbūt yra kažkokia daina, kur jūsų kolektyvui Šatrijai yra, nu, tokia, va, tokia. Nu, šiais metais, tai repertuaras, dar tokio nėra buvę. Čia sunkus ar koks? Sudėtingas. Sunkus, tai kai negali panešti, o kal paruoši. Tai daug tų kūrinių mūsų kolektyvai, 26 kūriniai. 26 kūriniai iš viso paruošti, 8 kūrinius žinom. Į ten, kurios yra jau tas paveldas,
kuris eina dainu, iš dainų šventės į dainų šventę. O visi kiti yra praktiškai nauji. Ir yra trys tokie kūriniai, kur tikrai, nu, rimtai padainuot, gali padainuot profesionalus chorai. Arba jau ten labai gerai ir vokaliai, ir intonaciškai švariai. Tai čia mes turėjom reikalų. Reikalų turėjom, kol paruošėm, praėjom atrinką. O šiaip tai, o koks kūrinys mums geriausiai, mėliausiai skamba? Lakštinga? Ne, tai čia aš anapus jau, iš anos dainų šventės buvo. Man tai kažkaip aš išgirdau tą Lakštingą Lupilį, vat, kur šiandien dainavo. Man tokie, vat, gal kažkam ne, bet vat, tas sąskambis toksai. Ir kaip sakiau, kad čia vat, tas šienapjūdės, va šio meto, ten tie dalgiukai. Nu, man tai gražiausias, o kaip kolektyvui. Šiaip tai negali pasakyti, kad vienas kuris patiko. Laikas patikrint. Buvo tokių, kad mes pradėjom dirbti kūrinį ir buvo pasakyta, kad ne, jau šito kūrinio tikrai nebus. Įdirbom, išgirdom, kaip iš tikrųjų jisai skamba, kiek giliai vidui jis turinio. Tai aš manau, kad kuris mums kūrinys patiko ir kuris pasiliks repertuare, tikrai žinosim po šventės. Realiai tai vis laik ir būdavo. Kai praeina tą barjeriuką, ir tada mes žinom, ką paliekam, ką nepaliekam. Pakalbėkime apie patį pasiruošimą. Tie, kas nėra susidūrę, galbūt nelabai įsivaizduoja, kaip vyksta tas procesas, pasiruošimas dainų šventei. O gero nebereikalo, jinai yra daroma, kad tik tai kas 4 metus, nes repertuarai turi būti daugmaž bendri, ar ne, dainos, šokiai parengti. Ir nuo kada mūsų kolektyvai jau pradėjo ruoštis atrankoms, ir dalyvauti atrankose, dalyvauti pasiruošime pačiam tam procese. Nors šventė, vat pati šventė ir vyksta kas 4 metus, bet pats pasiruošimas dainų šventėj, tai žinokit, yra nuo vienos dainų šventės iki kitos dainų šventės. Tai pirmiausia dėliojami yra repertuarai, ruošiami įvairūs tvarkos aprašai, dokumentai, planuojama šventės koncepcija, idėja ir tame dalyvaujame visi savo, kaip sakau, lygmenyse. Kolektyvai ruošiasi repertuarus, repetuoja, dalyvauja pasitarimuose su šventės organizatoriais. Mes dirbam ties teisės aktais, ties pasiruošimo organizaciniais dalykais, taip kad darbo užtenka visus tuos 4 metus. Tai intensyviausi buvo turbūt 2023, kai kolektyvai ruošiasi repertuarus, o mes ruošiamės organizacinius visus dalykus. Kalbant apie tuos parengiamuosius darbus, iš tikrųjų daugiau kaip 200 žmonių ar ne išvažiuoja į Vilnių ir na, dažnas klausytojas, tas, kuris bus dainų šventėje ar galų gale, žiūrės per televiziją, ar atvyks čia per Jonines išleisti, pasiklausyti mūsų Raseinių krašto kolektyvų vyksiančių dainų šventę. Tas pasiruošimas, aš norėčiau, kad jūs labiau detalizuotumėt, jie ten ir nakvos, jie ten ir turės valgyti, ten turės būti užtikrintos tam tikros sąlygos, galų gale jūs turėjote irgi padaryti namų darbus, paruošti kažkokią tai atributiką, galbūt rūbus pirkote, tai gal plačiau apie tai. Na, tai yra tiesiog visas mechanizmas prasidedantis nuo dainų švenčių įstatymo, kur nuo kultūros ministerijos iki savivaldybių turim tam tikras funkcijas ir turime užtikrinti šitas veiklas. Kolektyvai taip gyvens tenai, tai yra visos turbūt visos užimtos Vilniaus mokyklos, ugdymo įstaigos, pagrinde kolektyvai visi iš Lietuvos suvažiavę būna apgyvendinti ugdymo įstaigose, tai šitą organizuoja savivaldybės ir nacionalinis kultūros centras, rūpinamės apgyvendinimu. Dar kiekvienas kolektyvas turi būti nuvežamas į Vilnių ir tenai į repeticijas vežiuojamas.
kolektyvai yra skirtingi, yra šokiai, yra ansambliai, yra folkloras, yra chorai, yra vaikai, suaugę. Tai tiesiog reikia sudėlioti pagal visą savaitę, jie ten repetuos ir į tuos pagrindinius renginius važiuos, tai visus šitos grafikus sužiūrėti, visus atvežimus, parvežimus. Šitokias masės žmonių, kaip pats sakot, ir pasimaitinti turi, tai reikia sužiūrėti jam ir vietas, kur jie valgys, kada valgys, kad suspėtų, kad neliktų alkani. Reikia sužiūrėti ir sveikatą jų, tokie kiekiai, kokie orai, neaišku, visom sąlygom repeticijos vyksta, ar karštis, ar lietus. Tai ir medikai turi būti, ir apsaugos turi būti. Žodžiu, ir be to kolektyvai, aišku, turėjo būti ir apsirengę atitinkamais rūbais. Tai šitą sprendėmės jau ir praeitais metais, tai šiemet finišę jau susidėliojom tikrai visiem kolektyvam, darėm su kolektyvų vadovais pasitarimus, ko trūko, kam kokių rūbų, kam batų, kam liemenių, pagal situaciją tikrai visiems parūpinome, visi bus pasipuošę, pasiruošę ir taip toliau. Dar, aišku, yra ir šventas atributika, tai mes nusprendėm tai tiesiog, kad reprezentuotų savivaldybę ir įsigijom kiekvienam šventas dalyviui marškinėlį. Kelintas jūsų, kelinta dainų šventė. Vat ir paimkite, suskaičiuokite ženkliukus. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O šitas? Bus 7. Čia prasėnių jubiliejų ženkliukas. 7. Taip. Tai toks solidus, o ne jau skaičius. 7 gražus skaičius. Taip. Įspūdžiai iš parsivežtų kokie? Buvę tie visi renginiai kokie? Pirmą kartą, kai važiavom, tai buvo nežinomybė, nežinai, kaip tenais folkloro šventės vyksta, bet tikrai nenusivylėm, o šiaip tai visada jaudina žmonių bendrystė, iš visos Lietuvos, draugų daug, susitinkam, džiaugiamės, atidainuoji savo programą, gali ir po to tolailės ten visus amatininkus pravaikščiot, visokių ten gėrybių, žolininkų ten paslapčių išmokt, taip tik svaiginanti diena yra tikrai labai labai smagi, šilta, jauki ir nepakartojama. Kiek vat jūs kaip kolektyvas, sakykime, ruošiatės repertuarą, vis tiek repertuaras yra visas bendras Lietuvai ar ne, ir atvykstantiems, tai kiek laiko paruošiat? Mūsų yra ne bendras repertuaras, mes esam individualistai, mes esam savo krašto folkloro propaguotojai ir mes ruošiam programą iš savo krašto dainų, iš savo bandom prijungti ir papročius, vat ir folkloro dienoj bus akcijos tokios, nešim savo krašto relikviją. Mes jau čia sugalvojam su muziejus direktorė Birutė, kad nešim rankšlosti iš muziejos fondų už Rasenio ant Dubysos saulė teka, o ta saulė netiesioginė prasme teka. Va ir jinai po šiai dienai teka ir dar negali užtekėti taip, kaip reikia. Ir paskui bus šaltinių sunešim vandenis, tai va, nešim iš Maironio atminimo šaltinėlio vandenį, kuri labai turi irgi daug galių. Vat ir galių meilė tėviniai akcentuojam ir tėvinės romantikai pažinti vienu žodžiu, kad svarbus dalykai. Nepaprastai visiškai. Nepaprastai, žinok, šiaip tai tokios jaudinančios scenos buvo paskutiniai dainų šventėje, vežėm varpus. Tai irgi kiekvienas kraštą savo varpą pristatėm po sakinuką, bet žinok, tai per dūšį ir eina ir verkė mes ten sustoja, žinok, nu, faina, tikrai, žinok, įspūdinga. Vienais metais Girkalnis. Kadangi buvo keli, dar buvo Girkalnio kolektyvas, tai nešė žemės pylę, žemėlapį Lietuvos. Tai irgi tos moteriškės užavėtos, jos įsijautrinusios, nu, duoną nešėm vienais metais, irgi stalai padengti katedras aikštėje. Nu, jinai tikrai viena iš gražiausių švenčių yra tokia, vat jinai ir archaiška yra, nu, veža senuosius amatus žmonės. Tikrai daug gražių dalykų ten yra. Suvirpina širdimi. Taip, virpina. Ir ką jūs vešite šį kartą, be to, ką paminėjot, kokias dainas vešite į Vilnių? O taip, žinokit, mes turim ką vešti, mes turim Stanevičių ir mes šį kartą pasiimėm temą
kad meilė yra viso gyvenimo variklis. Ir tos Dainos Stanevičiaus, kurios užrašytos Viduklės apylinkėse, tai irgi apie nelaimingą meilę ir apie laimingą meilę. Žinokit, nu, jos atitinka temą, tai mes vat, kaip moterys, mums dar šiek tiek trūksta meilės mūsų metuose, tai mes, sakom, atgaivinsim jausmus ir vešim juos į Vilnių. O ką mes kaip Raseiniai vešim į Vilnių ir, na, kad tai atspindėtų tą mūsų kraštą? Simbolių yra, bet simboliai yra irgi apibriežti labai. Pavyzdžiui, Dainų šventės eisenoje, tai simbolius turėjome rinktis iš trijų dalykų. Tai galėjo būti paukštis, žolynų, kažkas susijęs su žolynais, ar tai puokštė, ar kažkokie vainikėliai, ir šiaudinių sodų reketukas galėjo būti. Tai mes pasitarę, viską apsitarėm, aišku, kad visiems būtų jauku, smagu ir gera ten dalyvauti, viską tarėme su kolektyvų vadovais, tai mes pasirinkom paukštį. Tai mūsų Raseinių rajono kultūros centras, ten turim daug meniškų žmonių, tai jie dabar pluša ties to paukšteliu, jis greičiausiai bus medinis ant kotelio ir mūsų visi eisenos dalyviai jį nešis. Dabar dar yra kitom dienom, sakykim, simbolių įvairių ir šūkių reikia, visko reikia, tai mes visi taip pat vieningai sutarėm, kad mes remsimės Maironiu, tai folkloro diena bus įrėminti į Maironio pavasario balsų eilėraščių knyga, o šūkis mūsų bus irgi ant mūsų Raseinių vėliavos yra vilties nenustok niekados. Tai tiesiog turbūt negalim geriau reprezentuoti savo kraštą, negu pasiremdami Maironį. Jūs pati važiuosit, ar ne, į Dainų šventę? O taip. Būsit nuaikę, ar ne? Taip, būsim. Turim mes visą darbo grupę, tai vienas žmogus bus atsakingas už maitinimą, kitas už apgyvendinimą, aš būsiu atsakinga už absoliučiai visus organizacinius reikalus ir tikrai nepaliksim vienų kolektyvų. Jų tiesiog rūpestis yra šokti, dainuoti, repetuoti, o mums pasirūpinti, kad jie būtų tiesiog žvalūs, sveiki, pamaitinti ir sužiūrėti, kaip sakant. Su kokiom mintim išlydėsite savo kolektyvus, savo kolektyvų vadovus ir ką norėtumėt jam palinkėti? Na, iš tikrųjų, mes taip vat ir dabar kalbėdami čia kalbam, koks tai darbas, koks tai ir sunkus, ir kiek pasiruošimo ir panašiai, ir turbūt per tuos vargelius pamirštam pasižiūrėti pačią Dainų šventės idėją ir jos svarbą, kad jeigu ne tie žmonės, jeigu ne tie kolektyvai aukodami savo laiką, šeimų laiką, jeigu ne jie nerepetuotų, nesiroštų, tai turbūt tos Dainų šventės ir nebūtų. Tai tiesiog džiaukimės už juos, džiaukimės su jais, dalyvaukime, palaikykime ir pasidžiaukime, kad ta dainų ir šokio tradicija yra gyva ir leidžia mus vienyti. Pirmiausia, tai rajono žmonės, ar ne, ir visa Lietuva. Visi 12 kolektyvų, kurie vyks į Dainų šventę, labai laukia jūsų visų atvykstančių į Joninių šventę Raseiniuose Maironio parke. Nuo 18 valandos ateikite, atvažiuokite ir palaikykite mūsų krašto atlikėjus. Palinkėsime jiems geros kelionės, įspūdingos šventės ir padėkosime, kad jie neš mūsų Raseinių krašto vėliavą. O jūsų dėmesį choro Šatrija atliekama Kur giria žaliuoja. Tiek gilus tas kūrinys ir tiek seniai jis yra jau pirmoji Dainų šventė, kad jie atsistoja dainuodami, atsistoja himną gėduodami giesmę tautinę, atsistoja Lietuva brangi ir atsistoja gėduodami Kur giria žaliuoja.